Sveiki, labdaros ir paramos fondas Vilties arka jau pradėjo savo veiklas. Jau antrą mėnesį vyksta dienos centro vaikams užimtumas. Mes susidurėme su tam tikrais iššūkiais, norime rengti virtuvę, kad galėtume maitinti ateinančius vaikus. Už 1000 eurų mes ketiname pagaminti baldus, už 2500 eurų mes norime įsigyti reikalingą įrangą – šaldytuvą, orkaitę, viryklę, plautuvę ir kitus dalykus. Kviečiame paremti. Mes esame dėkingi įmonei Hetlita, kuri paaukoja furnitūrą baldams gaminti. Dėkojame kiekvienam iš jūsų, kas palaikote mus ir remiate. Mes esame tam, kad pasiektume ir pakeistume savo socialinę aplinką. Ačiū, kad esate kartu su mumis.